Sveiki vėl atvykę į ateitį. Turbūt vienas iš pirmųjų mano ir jūsų piešinių buvo namas su šlaitiniu stogu, su kaminu. Bet ar po 100 metų bus dar tokių namų? Paklauskime Justino Žilinsko. Tai, kad jau, manau, dabar visokie vadinami gykai jau gali susikurti labai paklusnius namus. Tai jeigu dabar juos valdome balsu, tai greičiausiai po kokių 20-30 metų valdysime kažko panašių į mintimis, implantai, ten virtualioje realybė. Dar vienas dalykas, nežinau dėl prognozės, bet galbūt atsira žmonių, kurie apskritai pasirinks egzistavimą virtualų ir tada jų būstas tiesiog bus kažkoks kokonas, kuriame atsiguli ir užmiršti viską aplinkui, gyveni savo fantazijų pasaulyje. Ar gali būti, kad nebestatysime ir visi bus namai statomi tik 3D printeriais? Vėlgi, priklauso, kieno bus tas namas. Ir aš manau, čia yra jau technologinės klausimas, kurios technologijos bus pigiausios. Jeigu 3D spausdinimas taip atpiks, kaip dabar jau yra informacijos, kad Kinijoje namai yra atspausdinami per, jeigu neklystų, 3 dienas, jeigu toliau toks pat technologijų vystimas jis yra, tai ką, tai surandi norimą būsto modelį, pakrauni į spausdintuvą ir jisai atspausdina. Ir čia dar taip atrodo iš šios dienos perspektyvos.